the warm raindrops touch your face. Kiss your eyes and lips and babe. Feel your lungs give out, take your heart high. Wave, wave older to the blue sky. Let it all love. Breathe in, oh, but this breathe out. Everything that makes you worry, just forget about. Tell me a story, let it all out. Sveikas. Sveiki. Kuo jūs vardu? Aleksandras. Iš kur atvykot pas mus? Iš Klaipėdos. Šalia. Ar muzika yra jūsų gyvenimas? Taip, be abejo. Kiek laiko muzikuoji? Muzikuoju jau 25 metus. Iš jų 17 dėstau gitarą. Su gitarą nesiskiri, ne? Dažniausiai jeigu... Nu, kūno dalis. Bet šiame projekte norėčiau išbandyti ir balsą. Man balsas toksai, va, aš kadangi labai mėgstu tą 80-mečio muziką ir kažkaip turėjau galvoje keletą kūrinių ir šiaip tas tembro skambesys toksai, man jisai švelnus yra. Maloniai taip klausosi tikrai. Nors iš kitos, aišku, tas šiuo atveju jaunimas, kuris tenais baladojasi iš galo, bus sudėtinga, bet aš linkiu didžiausios sėkmės, tas mano akimis yra pavyzdys. Mano tėtis, tarp kitko, yra man pavyzdys. Jis jau gerokai virš 50, jam gal net 60, gal gėda pasakyti, kad nežinot. Jisai iki šiol tiki tuo, ką daro, ir jis mane visuomet užburia, kad nepaisant amžiaus ar to laiko ir kažkokių gal nerealizuotų tų svajonių, vis tiek daryti tai, kas tavo patinka. Tai yra, visiška tiesa ir aš džiaugiuosi, kad jūs surinkot savo drąsą ir nusprendėte ateiti ir pabandyti čia pabūti. Aš asmeniškai neatsisukau, todėl kad man pasirodė šiek tiek per daug dreifavimo, bet aš sveikinu jūs ir kuo daugiau tokių žmonių, tam mes visi laimingesni. Ačiū. Šiaip čia yra pirmas kartas, kol kas mūsų aklosiuose perklausose, kad Leonas atsisuktų vienas ir pirmas. Tai mes linkim didžiausią sėkmę. Man pavyko. Dėkui, Leonas. Dėkui, Leonas.